No, how will I post it on Instagram? Sieht man die ganzen Ballons. Это чё, горячность?
Thank you.
Grazie ancora. Se va a sentir el mundo.
Geras bėgikas, nereikia bijoti. Gabrieliau. Jeigu pats Taigi Tomas Kulikauskas, Andrius Rikašas, Sigitas Gailius, Pavelgiu. Kadangi mes koncertą pavadinom įtinių zonos, tai skambės įvairių šalių kontinentų tautų muziką. Ir dabar mes klausėme na kūrinį, kurį parašė serbų kompozitorius Nebojša Jovas Žitkevič. Jis padarė tokią įdomą kompoziciją, įdomią kompoziciją, kur trys muzikantai grojo ant vieną didelį instrumentą, didelį būdą. Ir pavadino trio per uno, trys ir ant vieną.
I
Thank you.
Thank you.